tai yra, data yra spalio 25, 2020 metų, teisingai, va, vairuotojas Tomas vežia į Molėtus, mano draugas kategorijos iki 90, jeigu įtilps po pusryčių, kolega Mirekas važiuoja kartu, šiandien bus antrosios ir paskutinės mano šių metų 2020 varžybos. Pirmosios buvo Lietuvos rasto kilimo čempionatas, jos buvo vasara, man atrodo, kad aš dabar netgi pasimečiau, ar tam buvo Liepos ar rugpjūčio mėnesį, turbūt rugpjūtį buvo. Ir dabar dar vienos Static Monsters, jose dalyvausiu antrus metus iš eilės, tai yra Galiūnų dvikovė, kur pirmas veiksmas yra rasto kilimas. Tai yra sportininkas stengiasi pakelti savo maksimalų svorį ir turi 3 bandymus. Ir tada antroji rungtis yra mirties rauka su Apolono ašimi, ten irgi yra 3 bandymai. Irgi stengiamasi pakelti maksimalų svorį ir tada galiausiai tada tų pakeltų kilogramų, pakelti kilogramai sumuojami. Jaučiuosi gerai, neblogai išsimiegojau, tada pavalgius pusryčius dar pavyko pusvalandį nusnausti, tada dar geriau jaučiuosi. Truputėlį jaudinuosi dėl to, kokius svorius galėsiu pakelti. Kodėl jaudinuosi? Dėl to, kad keldamas trečią bandymą Lietuvos rasto kilimo čempionate, kuris buvo 127,5, ir aš jo nepakėliau, truputėlį traumavau petį. Leidimas duotas ir Andrius Pauliukevičius signalina 127,5 kg trečiuosiuose kėlimuose. Davai, Andriau! Ir pirmi du bandymai 110 ir 120 nuėjo gan sklandžiai. Na, Andriau, susikaupėm, sėkmės. Pradėt. Andrius Pauliukevičius, signalina, 110 kg. Labai paprastai, Andrius, susitvarko su svoriu. Pradėt. Puikiai. Bet tas mano rekordas kol kas yra 125. Jį pasiekiau praėjusiais metais būtent per šias Static Monsters varžybas. O bandydamas savo rekordą pagerinti, keldamas 127,5, truputėlį traumavau petį. Ir dėl to galvojau, kad pabandysiu rasto nesitreniruoti, tai yra daryti visus kitus pagalbinius pratimus, bet rasto nesitreniruoti kaip pagrindinio to veiksmo, tam, kad nerizikuočiau dar labiau tą situaciją pabloginti. Galiausiai, nu, kadangi čia yra dvikovė, tai vis dėlto mirties raukoje yra keliamas bendras didesnis svoris negu rasta, ir tada sumą galima bendrą pagerinti labiau, daugiau pridėjus mirties raukoje. Net ant didesnį kilogramų skaičių yra daug realiau pridėti negu rasto kelime. Mirties raukoje buvo toks dalykas, kad na, šiaip jau tas kelimas su Apolono ašimi, kuri yra ir storesnė, ir aukštesnė. Taip pat tai, kad storesnė yra sunkiau, tai, kad aukštesnė yra lengviau, tai, kad na, standi ir nelinksta yra sunkiau. Bet yra tokių niansų, vieniem lengviau, kitiem sunkiau. Man asmeniškai yra palanki rungtis. Aš ten galiu kelti daugiau negu su klasikinė štanga. Rengdamasis praėjusių metų varžyboms su klasikinė salėje buvo daugiausia
atkėlęs 260, šiais metais 280, todėl tai tarsi leistų man tikėtis geresnio šito varžybinio rezultato, bet tą kelimą dariau prieš penkias, atsiprašau, tą 280 esu pakėlęs rugpjūtį, po to dar bandžiau kelti rugsėjį, bet rugsėjį, reiškia, tarp treniruočių buvo padaręs kažkur 17 dienų pertrauką ir 280 neatkėliau. Ir dar supratau, kad tos dvi savaitės, arba netgi šiek tiek daugiau negu dvi savaitės, yra man nepakankamas laikas tam, kad aš atsistatyčiau. Ir dar aš pasiskaičiavau, kad pabandyti įterpti dar vieną treniruotę ir atsistatyti iki varžybų. Po to nesėkmingo kilimo aš jau neturiu laiko. Ir dabar taip gavosi 5 tos savaitės, kai aš mirties traukos sunkios nedariau. Nu, buvo tik tai tos lengvos traukos, kurios savaime gaunasi treniruojantis sunkiosios atletikos veiksmus, rovimą ir stumimą, bet ten tada mano didžiausias svoriai kol kas buvo 110. Todėl aš iš esmės dirbau su santykinai nedideliais svoriais, bet labiau vyščiau raumenų greitį. Todėl vat, viena vertus įdomu, kaip šita formulė mano, kaip šitas eksperimentas suveiks ir kas gausis, kita vertus yra tokio truputėlį jaudulio. Dėl to, kad tai nėra įprastas rengimosi būdas. Daug rūstos prieš jėgos varžybas leidžia vandenyse sukurti daugiau vandens, jeigu tarkime kultūrizme kai kuriais atvejais gali padėti, kai kuriais atvejais gali sutrukdyti, galima perlengti štangą, tai jėgos varžybose kuo raumuo šlapesnis, tuo yra mažesnė traumos tikimybė ir didesnė raumenų jėga. Labas rytas. Mes su kaukėm, kad daugiau svertumėm. Arba gal kad tai gali atsidėti, kad netilsis. Labas. Sveiki. Labas. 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 Čia neįt, galima pasisverti jau? Jo, pasisverėm. Tu pasilgiausi? Jo. Taip? Ja. Taip visau mano lygdėmės kategorijos. Tai vis dėl aš grįžtiuosi, pavyzdžiui, lengva nepavyko forma, iš kurių nepraluščiu. Aš tai man nugarą šiaip skaudu, bet aš taip galvoju dalyvauti ir nusidalyvausi. Aš galvoju, aš ten kel daug, žinai, bet kažkaip man, nu, matai, reikia į Airiją važiuoti, jis jau po to karantinės ir dėl visą, tai nesąmonė. Jo, aš tik sportavau karantino metu. Ne, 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 gerai, aš. 114,9. Tai galvoju, žinai. Kiek seriusiu, mums kažkiek reikės to suvaryti, aš noriu, žinai, pasidaryti, palikti vieną kažkur mačią. Tam stumėsiu, žinai, o čia dėsime leigo svorius. Ar bus leigo svoriai, nebus šitų ratų, ne? Tiesiog dabar nuimam tos svorius, nu, nu, ne, šalia kažkai. Gerai, dabar nes... Žinai, filmuoti čia, fotografuoti, apie nes matys iš to. Ir po 2,5. 30.
turim lygiai 30. Jo, lygiai 30. Tai tada atgal, pavyzdžiui, dabar. Tu čia žinosim, kad principės tu šeštandą, be didelių vynų skaičiam kaip 30. Gerai, tada dedam šitus žodžiu, atkelsiu. Mums su kiemu, ne? Nu, dar ne anksčiau. Mhm, ok. Gerai, tai dar pietaus reiks dar. Nu, kas nėra trūkumas. Dienos nesugadina pietus, ne? Gerai, tada. Mes dar tada ryšinio apšinimo. Dabar čia viskas gerai, pagalbos tu daugiau. Viskas, jo, viskas. Gerai, ok. Gerai, tada. Mergaitės lengvi 25 padarys atskiras šalta, kaip sakė, nes yra daug dalykų, bet tada tik kai jau 90 ir mes sunkus. Tai, nu, žiūrėjau, sako, mums ko gero, kad reiks apšilinio apie pieno pradėti. Dabar nuo svirimo iki laiko, kai turėsime pradėti apšilinėti, na, jo, jį labai sunku tiksliai pasakyti, labai pasitraukti nuo triukšmo, sunku labai tiksliai apskaičiuoti, bet tikėtina, kad dar turi valandą ar pusantros, o kadangi čia, nu, nei pilvas, nei jau didesnis kūno svoris netrukdo, tai galvojam, kad dar nuvažiuosim dabar į Norfą ir Mirekas va pasisiūlė mus sureliais pavaišinti. Va, tai išsirinksim skanių surelių, aš mėgstu surelių su želė. Va, ir dar man vienas dalykas yra labai svarbus momentas, kad po šitų varžybų aš tada jau noriu pradėti po truputį persijunginėti ir ruoštis kitų metų, 21 metų kultūrizmo sezonui. Dar, nu, sunku iš tiesų pasakyti, kada jisai bus, ar jisai bus, reiškia, ten kažkas nesutrukdys, bet va, noriu su tokia mintimi jau pradėti treniruotis ir valgyti, tai šiandien tarsi tokia paskutinė atsipalaidavimo diena. Mirekas drąsiu iš didžių žingsnių, kaip vedlys vedamus rinkti surelių. Mikštuką. Mikštuką surelių, jo. Mirek, kaip tu pinginę paėmėjai? Aš su telefonu. Telefonu tu pirkti? Ja. Modernis, negu aš dabar, kai kamerą nematys, aš jo paklausiu, kaip tai veikia, nes tai nuoširdžiai nežinau. Ne, ne, atsinius, reikia, mes neturim, reiškiasi, besiartėjančio karantino ar krizės akivaizdoje išlaidauti. Ja, bet nykštukai skanesniai. Nykštukai skanesniai, ne? Rekomenduoju nykštuką. Kiek surelių, Tomai, tau reikia? Kelis, nedaug man, jo. Mes iš visų turim šešis. Tai tada... Tai aš gal... Tu. Žiūrėt geltoną nenoriu. A. Geltoną nenoriu. Vanilinis. Ne, aš vanilinį jau, tai būtent aš... Man tai kaip tik vanilinį. Va, su kondensuotu pienu, kuščionkė, bet tą aš mėgstu. Vanilinio mano mėgstu. Gerai, dabar skaičiam kiek du sureliai, 3, 4, 5, 6, 8, 9, kiekvienam po 3. Kaip tik. Kaip tik? Ne. Laimina? Sprendimą. Gerai. Žinai, pavyzdžiui, būna visok dėžė surelių. Bet čia iškar mums, nu, nebuvo tokia mums laiminga diena. Iš pradu nuo skaniausio, Mirekai, nuo sukondensuoto pienu. O tu nuo kokio? Vanilinis. Vanilinio. Sveikatas. Sveikatas.
Tai čia ne man. Maladės. Čia gražiausias bandymas šiandien. Jo, jo, trečias. Ačiū. Savo mirties aukos rekordą, nes po Lietuvos čempionato rasmės netreniravau dėl prasto kilimo dėl to, kad petį buvo truputėlį traumavęs ir norėjau pasitaupyti, bet gavosi, kad iš tiesų pagerinau prasto rekordą, tai yra pakėliau to, ką pakėliau tą svorį, kurio Lietuvos čempionate nepakėliau, o mirties traukoje pakartojau pernai metų rekordą. Tai rasto buvo pirmas bandymas 110, po to 123, 127,5. Mirties traukoje pirmas buvo 2,80, antras 300, tai yra su tais 300 pakartojau, ką esu pernai padaręs, bet nežinau, ten, kas sakė, tai kas matė, sakė, kad tai truputėlį lengviau keliau negu pernai, bet 30 nepojo, tai yra 30 žemės link nejudėjo. Aš galvoju, kad man truputėlį pertraukos tarp, kadangi viskas vyko greitai, taip intensyviai, pertraukos truputėlį man buvo truputėlį per trumpas ir aš jau nespėjau atsistatyti ir tarp krasto kilimų buvo gan trumpos ir tada mirties traukos. Tai, na, bet kuriuo atveju galvosi, kad per šitos metus nepasiklėjau, o mirties traukos rezultatą pakartojau, rasto šiek tiek pagerinimo, nu, bendra suma šitų dviejų veiksmų irgi gavosi 2,5 kg geresnė negu praėjusiais metais, na, tai vis tiek yra žingsnelis į priekį, vis tiek yra kuo pasidžiaugti. Tai ačiū Jums, kad žiūrėjote, ačiū už palaikymą. Tai, žinai, žinai, buvo metas svoriai. Žinai, man įdomu tavo paties nuomonė, žiūrėjau, aš vis tiek esu kaip kultūristas, ne, ir turbūt esi matęs kaip kultūristą, kaip tau žiūrisi, apsirdėjai, arba kaip kultūristas atina į galiūnų sportą, arba kaip sportininkai iš vienos šakos įnai kitą ir bando, tai yra mes gerų rezultatų objektyviai turbūt parodyti negalim, arba lyderis negalim būti, bet kaip žiūri įsivatautas toks dalyvavimas? Aš manau, kad išbandyti įdomu kitas sporto šakas,
ir aš esu matęs Galiūno, kurią kultūrizme dalyvauja. Ir... Pavardės Galiūnas. Toks netgi pasaulio čempionas, super serijos Hugo Girard iš Kanados. Masyvus labai buvo Galiūnas, 160 sverdavo. Aš pats tiesą nemačiau kultūrizmo varžybose, bet žinau, kad jisai dalyvavo Kanadoje. Tai buvo neblogoj sportiniai formai. Terry Hollandas. Jo, jis dalyvavo. Tai šiais metais dalyvavo, ne jisai Britas, praėjusiais. Praėjusiais metais dalyvavo. Nu, įspūdingai, nes jisai svėrė jau virš 200 kg, buvo tikrai jau nebe Galiūnas, net nu, jau labai storas ir jau, tiek iš tikrųjų sumo beveik ir išsiriškino tikrai, nu, įspūdingai atrodo, aš sakiau irgi jo tą kelionę. Jo, ir ta, va, dalyvauja rastai, tai šiaip įdomu, smagu. Aš pats daugiau Galiūnose visada, bet šiaip nu, dar labai daug jie pastryko, tai praleidęs 10 metų rankų lenkimą esu dalyvavęs po porą trejatą varžybų. Šiaip žinojau. Nu, miesto pirmenybėse. Ir esu kultūrizmo vieną kartą varžybos dalyvavęs. Tai man atrodo, kad čia... Studentavimo laikais. Turbūt tau pačius pirmus iš visų. Jo, tai 93 kg svėriau. Ir, nu, pirmas ir paskutinės dar tai buvo tuo metu. 93, o jau buvau kaip Galiūnas ir sverto 130, irgi tas buvo 40 kg numečiau. Ir paskui greitą taugų vėl, nu, pabandyti įdomu buvo. Bet aišku, pasiekti rezultatų sunku, bet, nu, jeigu taip visiškai pakeitų sporto šaką ir daug metų dirbant, tai, manau, kad galima irgi neblogų rezultatų pasiekti. Aš taip pat Rolandas Pocius, ne? Jums. Kultūristas, bet jis buvo labai stiprus štangos spaudime. Ne vieną kartą Lietuvos čempionų yra tapęs. Ir galiu nevažybos ir dalyvavęs truputį. Jo, ir kažkokiu metu jam štangos spaudimo nuo krūtinės netgi rekordas priklausė. Tai aš net būdamas tas jau trikovininkas praloždavau jam. Nes mano daugiau buvo ta specializacija pritupimas, atkelimas spaudime. Esu ir nusileidęs jam. Nedaug ten 5 kg, bet tikrai įspūdingai, kai va, kultūristo sudėjimo žmogus ir ryškus ir spaudžia. Nu, mūsų treneris Laimutis 2,40 spaudžia ir yra, nu, realiai gali lipti ant scenas. Nu, irgi... Laimutis Dičiūnas? Jo. Jisai geras kultūristas ir jau pavėjo, jisai jau laimės. Bet dabar, nu, jau tos 2,40 spaudžia, jisai gali kitą dieną eiti ar gyvą ant scenos. Iš tikrųjų, įspūdingai. Gerai, tai ačiū už palaikymą, ačiū už varžybas visą sudą. Iki, tęsti.